Metai praeina tyliai, greičiau nei supranti, ir vieną rytą pabundi, ne nuo žadintuvo, nuo savo paties gyvenimo. Gyvenimas nėra lenktynės dėl vietos, ne triukšmas tarp tūkstančių balsų. Jis panašus į kelią naktį per lietų, kur lieki vienas su tuo, kuo esi iš tiesų. Aš mačiau žmonės degančius darbuose, bandančius tapti kažkuo daugiau, bet kuo greičiau jie bėgo pirmyn, tuo labiau prarasdavo save pakeliui. Ir niekas neprisimins tavo viršvalandžių, niekas nestatys paminklų skubėjimui, bet tavo širdis prisimins labai aiškiai, kiek kartų išdavei savo tikrą kryptį. Ir vieną dieną ateina tyla, kurioje nebegali meluot sau, kurioje supranti, tu negyvenai per mažai, tu gyvenai ne ten. Didžiausi lūžiai ateina tyliai, ne per sprogimus, per ritmą, per tai, kaip gyveni kiekvieną dieną. Ir vieną rytą tu pabundi kitų žmogumi, nes vieną dieną nustoji bėgti ir perrašai dienos ritmą. Perrašai dienos ritmą. Ir grįžti į save. Aš galvojau, daugiau darbo reiškia saugumą, kad stiprybė gimsta iš įtampo. Bet saugumas ateina tada, kai viduje atsiranda drama, kai išmokti pasakyti ne triukšmui, ne tam, kas vagia tavo laiką. Kai nustoji įrodinėt pasauliui ir pradedi girdėti savo balsą, nes gyvenimas nebaudžia tavęs staiga. Jis tiesiog kartojasi metų metais, ir tai, ką darai šiandien tyliai, vieną dieną tampa tavo likimu. Tu vis dar gali viską pakeisti, bet ne rytoj, ne kažkada. Perrašai dienos ritmą. Perrašai dienos ritmą. Ir grįžti į save. Bus tavo gyvenimas po 20 metų. Todėl klausimas ne, kiek tu dirbi. Klausimas,
Ar tai gyvenimas, kurį nori prisiminti? Didžiausi lūžiai ateina tyliai. No more running through the fire. Aš nebeieškau savęs triukšme. Ir jeigu širdis dar dega, dar nevėlu pradėti iš naujo. Nes tikras pakytis prasideda tada, kai pakeiti ne pasaulį, o savo dienos ritmą. Perrašau dienos ritmą. Ir tai pakeitė viską. Ne tai praeina greitai, bet dar yra laiko jei pradėti dabar.